Sveiki atvykę į Luko didžiausią gerbėjų rato susirinkimą, kur mes kaupime krabuko žudiko svarbiausiam ingredientui. Taigi peržengime pusę sumelės ir ačiū Jums labai tiems, kas prisidėjote ir kas prisidės ir tiems, kas tiesiog žiūrite ir Jums patinka tai, ką matote. Taigi, turime čia N51 varikliuką. Tai kaip visa N5 serija yra pagarsėjus indiklų prasukimu švaistiklinių. Tai čia tą ir turim problemą, yra du prasukti, kiti kaip ir gerai. Tai smėj, kad išsardysim, žiūrėsim, kiek čia kas remontuojama, kas ne, velenas ten, ar šlifuojas remontuoja ar ne. Aišku, kad reiks dviejų švaistiklių, nes jau prasukti ir elipsys ten bus ir diametras ne tas, kur reikia. Prie viso to bandysim išsiaiškinti dar, kodėl jam prasuka tuos indiklus. Aišku, kiek aš čia galiu išsiaiškinti, tai yra ribotas galbūt dalykas, bet vis tiek. Žiūrėsim, kuris takas atsakingas buvo už šito indiklų tepimą, nes jį prasuko realiai dėl vienos priežasties, tik tai turbūt, kad jo netepė gerai. Arba atėjo kažkokių šiukšlių. Tai žiūrėsim, kuris pagrindinis kaklas tepa šitą švaistiklinį indiklą, taip pat ir šitą aišku, ir kas tam pagrindiniam kakle darosi, ar ten irgi kažkokių yra pavėlimų, ar ten šiukšlių yra, nu kažkas tai žodžiu, kažkokių požymių. Ir visa sistema tepimo, kaip paina tie kanalai iš bloko į veleną. Nu, to prasme, bandysim tiesiog surasti, kodėl čia taip įvyko. Įdomus sprendimas čia dėl karterio tarpinės, tai čia, nu, nėra tarpinės, čia dedasi hermetikas ir čia tas kitoks jisai biškiai. Nu, esmė, kad specialus kontaktinių paviršių toksai hermetikas, jisai žymiai skystesnis būna ir originaliai čia taip įdomiai yra sugalvota. Pagalvojus, tai greičiau taip gaunasi užsandarinti, nereikia tarliuoti, tepliuoti ant kažkokio mašinom daryti ant apvadėlių. Tai gaunasi, užsideda tie pagrindiniai kaklai, visa ta karūna. Ir tada per šitas vietas gaunasi apvalios skylutės, purškėsi tas hermetikas, čia labai smagiai jis eina, išsipurškė šičia, ir kai pasirodo hermetikas, reiškia yra viskas. Kamštukas atgal įsideda, susideda riebokšliai, nu tiksliau šitas tai panašu, kad jau turi būti įdėtas galinis, o priekinis turi būti išimtas, kad išeitų oras. Nors realiai, čia yra tokios plokščios vietos, tiksliau, jisai turi būti įdėtas, nes va čia yra tiesiog va toks įdubimas padarytas riebokšlį, ir tas įdubimas turi būti ties šita vieta, kad išeitų oras ir išeitų hermetikas. Tai vėlgi purškėsi, tol kol ši čia pasirodo hermetikas ir ten. Tai jo, visai fainas būdas, aišku, atkurti šitą dalyką. Gal ir pavyks, iš tikrųjų to reikia tik tai specialaus hermetikos skystesnio nusipirkti, čia po slėgių jį purkšt, aišku svarbiausia, kad be oro, ir čia kai pasirodys, reiškia viskas, nereikia terliot, nereikia, kad čia jis ištrykštų, nebūna tų bairių. Ir kągi čia turime, tai dėl indiklų įdomus dalykas yra, kad šitas galinis pagrindinis indiklas kažkaip likęs be įvaržos beveik, toksai kaip praktiškai įkrenta į savo vietą pats. Tai čia, taip pažiūrėjus, nėra kažkokios problemų didelės, nes vis tiek įveržia kaklas. Ir šiaip čia nesimato problemų, tik matosi iš tikrųjų, kad buvo kažkokių šiukšlių pasigavęs. Bet šitas ir neveltas, ir švaistiklinis neveltas, kurį tepa šitas iš pagrindinio išeinantis tepos, tik tai irgi ant švaistiklinio matosi tų tokių kruopelyčių. O toliau kiti pagrindiniai, tai čia kaip ir vietose, neišklerę kažkokį ir šiaip jokių pavėlimų niekur nėra. Tai šiaip žiūrint į indiklus, nieko niekur baisaus nėra, tiksliau beveik nieko nėra blogo, skirus šitas vagalinis su trupinukais biškiai, bet irgi nei šitam, nei švaistikliniam nieko neatsitikė. Tai kiti čia žymiai tvarkingiau atrodintys ir du iš jų buvo užvelti. Tai kas liečia šitoje vietoje, nesimato, kur būtų problema. Dar reiks toliau gilintis į pačią tepimo sistemą ten giliau, bet gilzes dar išsimatuosim, tai čia tiesiog reikia jas išsimatuoti. Toliau žiūrėjom švaistiklinius čia tos indiklus, kurie yra geri. Tai matavau, nei elipsės nėra nieko. Nu, to prasme, kad matyt, kad jie artėja ten tokio pačio likimo ar panašiai, kad dėl kažkokios elipsės ar kažko. Tai ne, viskas yra ok, jokių elipsių nėra. Diametras yra spekse 0,05 maždaug milimetrų,
Tai 500-osios, galima sakyti, tarpas tarp veleno kaklo ir indiklo, kas yra viskas čia normalu. Nu, tiksliau, šito variklio tiksliai nežiūrėjau, bet kitų variklių normalu yra, tai čia tikrai nebus kažkas stebuklingų, greičiausiai tas pats. Tie, kur prasukti irgi žiūrėjau, nu, tai aišku, jie yra pakaitę, ten pasikraipę, bet kai jie pastatai į vietą ir priverži, tai net ir jie nėra kažkokie ten baisiai išsikraipę. Tai vėlgi keista labai, kaip čia juos užvėlė. Ir užvėlė, tai va, kaip matom, labiau per vidurį indiklo ir visi jie tokie yra. Jie kur buvo prilipę, tai čia už tai tokį sulankstyti, nes tiesiog prisivirė nebuvo. Bet esmė, kad per centrą kraštai nėra nieks ten užvelta, tik tai centras. Tai kas centre, nu tai centre eina tepimas, tai kaip tik atrodo turėtų būti neužvelta. Ir tepimo, nu kaip ir neturėjo jisai pritrūkti, nes nu, vis tiek kitur būtų madėsi dalykai ir panašiai. Bandysim aiškintis toliau, bet šiaip keista. Tai kodėl kraštai sveikėjo, centras užveltas? Realiai jokių požymių, kad centrą labiau būtų užspaudę kažkas, nes nu, nieks neužspausto, viskas speksė, tai ant veleno prilipę tiesiog ir dar ten pakilę, pačiu indiklu prilipę, tai ten gali būti, nu, nežinau, ten kiek šansų, nesvarbu, bet nuvalius tą prilipusį indiklą ant veleno, galbūt būtų kanalas irgi speksė ir net remontui nereikėtų, ar nereikės, nežinau, dar žiūrėsim kaip ten, ar šlifuosim tą patį, ar kitą veleną gausim, kol kas taip ir neaišku. Dar kas yra įdomu dėl šito bloko, tai yra tik tai centras čia gilzės ir žodžiu, pačios gilzės tai greičiausiai aliusilio ar nikusilio čia žodžiu, bet pati va čia to bloko dalis aliuminė, tai yra tik tai čia kaip matosi spindi, o čia iš išorės yra magnis, tai magnis yra lengvesnis už aliumą, aišku silpnesnis, nes jis labiau trapus toksai iš praktikos, tai esmė, kad šitas kombu yra žiauriai lengvas blokas, ta prasme, belia kaip lengvas. Plius dar šitoje N serijoje visur naudojasi beveik aliuminiai varžtai, vienas varžtas nieko nesidaro, bet kiek čia jų visur yra pilna karterio ir panašiai. Nu, esmė, kad labai lengvas variklis realiai paėmus. Atsiėmėm bloką, nušlifavo paviršių. Čia dar taip pat įdomiai matosi, kur yra aliuminės vietos ir kur magnis susilieja. Tai guliavietės aliuminės, toliau įdėta į magnį. Taip pat irgi nusišlifavom ir matosi skirtumas pačio kietumo, o tai aliumas kai kietesnis, tai va gražesnis paviršis toksai nusišlifavo. O čia kur magnis, tai toksai grubesnis. Čia dar įdomus bairis, atkibus vieta. Nieko nesudaro, kadangi atskirai yra aušinimo kanalas čia. O čia tiesiog susijungia dvi vietos ir nieks nesusisikė niekur, gėrio kažkokio nėra, bet nieko čia nepadarysi. Susižiūrėjau tuos tepimo kanalus, tai čia jų visur daug eina, bet viskas labai ten gerai prasipučia ir, nu, kiek ten gali va taip žmogus ištestuoti, tai viskas visur nueina tepalas ir jeigu jisai normaliai pasiduoda iš sirblio, tai reiškia viskas yra gerai. Tai va tą sirblį reikės pasižiūrėti, kaip jisai laikosi. Ir kokie variantai, kad ten galėjo pastrikti koksai redukcinis voštuvas ar kas, nežinau, bet čia, nežinau, kad tuos indiklus užveltų turi tiesiog dingti tepimas. Arba ten visiškai minimum būtų to tepimo ties aukštai sūkiais, kas yra labai sunkiai padaroma su tepu siurbliu, nes jisai vis tiek sukasi pagal galina ir tas našumas jau didėja kartu su sūkiais. Tai kažkas turi būti labai negerai. Gali būti, kad čia ir tiesiog grįšim prie to, kad tiesiog yra prastas dizainas to bloko. Aišku, ir dėl kokio reto tepalų keitimo irgi viskas gali būti. Arba, pavyzdžiui, dėl tepalų filtro, kadangi pas juos yra bairis, kad biškį užsikišo tepalų filtras tik tai kažkiek. Arba šiaip kokį prastą įdedam ir kaušelyje tam, kur filtras prisisuka, yra reduktinis voštuvas, kuris labai greitai atsidaro ir pradeda leisti nefiltruotą tepalą. Tai vėlgi, jeigu ten pavažinėjau kažkurį laiką, tų šiukšlių visokių susidarė po biškį, kažkokių tai padavė į indiklus ir po biškį perkimšo ir užvėlė. Vienareikšmiškai šitiem varikliam reikia keisti dažnai tepalus ir beveik dar dažniau filtrą tiesiog tepalų ir gerą dėti. Ir yra šansų, kad jie ilgai ir laimingai važiuos. Bet kas su jais tiksliai negerai, taip ir neaišku. Turime čia tokį EKM6 su 2,5 M54 varikliuku, dviejų vanusų, žodžiu, nusipirko žmogus tiesiog ir žiūrim čia, kaip ką reikia tvarkyti. Tai realiai tai tiesiog
pagrindinė mintis, kaip ir kalbėjom su klientu ir kaip ir žodžiu esmė yra. Šitų visokų bemų, vat, kur variklis ten 2,5 ir į viršų, kainos yra kosminės ir kainos kosminės tai yra kosminės, bet esmė, kad nusiperki už kosmosą ir tada turi tvarkyti dar belekiek. Tiksliau sakant, viską. Ir čia ne tai, kad nu, kažką reikia pasitvarkyti, bet tai, kad prieš tai turėjo žmogus tik tai drožį ir nieko netvarkė. Tiesiog iš eilės einant, visi dirželių guoliukai čirpė, vandens pompa čirpė, voštų dangtelis įtrūkęs, suterliotas su hermetikais, sena tarpinė, raudonas hermetikas, tai vienintelis, jo pliusas yra tas, kad jis neprilimpa normaliai ir nesunkiai dangtelis nusėmė, nu esmė, kad nereikėjo daug gramdyti. Grandinės sudilę, tiksliau šliaužikai čia pas šitus grandinės, tai laiko viskas ok, bet šliaužikai sudilę įtempėjai pamirę. Viskas žodžiu sena. Zondas grybą pjauna pirmo banko, per mažai pulsuoja. Įsilbimo žarnos klasiškai su izoliacijom buvo sutvarkytos, tai čia jau pradėjom dėti naujas. Termostato pašildymas neveikia, iš esmės termostatą keist reikia. Bet užtat įrašyta ryčio programa. Toliau einam, kas nesu varikliu susiję. Šakės šarnyras su plaktuku atrestauruotas, kad neklibėtų. Šakių salim blokai galinėje buvo yra išplyšę. Kaladėlių daviklio laidas užtrumpintas, tiesiog numestas. Stabilizatoriaus įvarės belė kaip išsimalę. Kardano varžtai literaliai neprisukti. Tiesiog va taip vat. Šitą jau galima bus išmest. Bet kol kas įkišam. Išilginė šakės salim blokas kažkoks tai arba nedapresuotas, arba nuo smūgio kokio į ratą paėjęs pasipresavęs į šoną. Tai žodžiu, keisti juos irgi reikia. Šitas normaliai stovi, bet kokiu atveju vieną keičiant, tai vienas bus standus, kitas ne, ir nesąmonės visokos ten gazo tuos ir neš į šoną ir tai panašiai. Toliau čia aišku patrūdinėja tie salim blokai visi kiti šakių, bet jie ten būna, kad ir gyvena. Čia aišku tuo pačiu, kadangi tvarkysim viską, tai reiks ir juos turbūt keisti. Toliau girgždukai, populiarus dalykas, abiejų pusių kliba, belė kaip ir senai kliba jau matosi. Tada reduktoriaus salim blokas galinis ir netgi priekiniai, kurie dažniausiai nebūna su išplyšę. Tada traverso salim blokai irgi patrūkinėja, tai iš esmės reikia viską čia leisti žemyn ir viską keisti. Kėbulas irgi po metų jau galima bus sakyti perpuvęs. Visur korozijos pagavę, vietom skylis, žodžiu, alkūnino priekinis riebokštis tepalą leidžia, sumoki krūvą pinigų. Ir gauni kažkokį laužą, mokį už vardą. Aišku, čia ne viena situacija, ne vienas pavyzdys toksai yra gyvenime su dalykais, tokia neteisybė. Šiaip labiausiai turbūt užknisa tai, kai turi, tarkim, tvarkingą tokį, va, tarkim, nu, kad ir kiam šeštas tvarkingas viskas ten, kur viskas keista, viskas prižiūrėta, ir tada dedi skelbimą už žymiai didesnę kainą, ten, nežinau, kelis tūkstančius daug didesnę, nes ten viskas jau yra padaryta ir nereiks kaip šitam daryti ir čia kainuos kokie 2-3 tūkstančiai eurų visas remontas. Tai jisai, tai ta prasme įsivaizduokim tvarkingą, tokią mašiną 2-3 tūkstančiais brangiau, pamatom skelbimą ir sakom, kosmonautos ten, žodžiu, parduoda už tokią kainą. Nu, esmė, kad sunku parduot gerą tokią mašiną, nes daug dalykų net nepamatysi perkant, arba dažniausiai net nežiūri, tik tai va iš išorės, nu čia iš išorės irgi jisai biškiai toks nuperstas, bet nu tipo. Atrodo pusį elnių ten. Nu, ksenonai dar sudėti, purkštukai, apiplovimas lempui. Nu, žodžiu, čia konstruktorius visą laikiklį nulūžę, tuštai su ksenonais. Padarysim, bus viskas ledas, bet kiek reikės įmerkti, tai iš tikrųjų žiauru yra. Žiauru turiu galvoj, ant kiek yra neprižiūrėta mašina ir ant kiek dėja yra tie, kur parduoda tas mašinas ir įsivaizduoja, o šitą, tai čia žinai, kiek kainuoja toks modelis. Visiškai neįsivaizduodami, kur yra tvarkinga mašina ir kur yra apleistas gabalas kažkoks. Na ir šiam keštu visą galinį važiuoklį perrinkta, sudėtas poly į traversą ir reduktoriaus šitas salim blokėlis, kuris pareina gan dažnai pas šitus kem šeštus. Tada tie vidiniai salim blokai nesikeitė, pasiliko originalus, nes jie visą gyvenimą gyveno ir turbūt niekad žmonijos istorijoje nebuvo suplyšę. Šitie išoriniai užpuvę buvo, išvirtiminiai, irgi klasiškai, tai tiesiog naujus supresavom. Girždukai klibėjo ir taip, tai viskas aišku, stabilizatorius viskas gerai, tai taip ir palikom. Čia kaip matom papuvę dalykai, bet ką darysi, yra kaip yra.
Toliau susidėjo nauji rato guoliai, skardus tuo pačiu irgi, nes ir tuo labiau, kad išpuvę buvo sudėtos skardelės visokos ten nesamoningos. Šitus irgi naujus sumetėm su vediminius abiejose pusėse, nes vėlgi pakeičiam vieną, tai tada gali šiek tiek būt vienas skystesnis, kitas standesnis ir tada gaunasi, tarkim, duodam gazo, gali nešti į šoną ir panašiai. Dar kitas dalykas, tai šitos kairės pusės neiškrapštėm pusę šio, dar tai pirmą kartą gyvenime buvo, kad nepavyko iškrapštyti. Finaliam presu dar bandžiau presuoti, sulūžo visą šakį. Tai žodžiu, kitą šakę paėmėm tiesiog visą ir viską sudėjom irgi naują, aišku. Stabdžių vamzdeliai taip pat visi nauji, tai čia kai šimtas balkis, tai labai paprasta buvo pakeisti. Šiek tiek baką reikėjo pasileisti čia principio, o čia atsisuko ir ši čia. Pasileido vieną pusę į bako ir prieimas prie vamzdelių puikus buvo. Sudėjom į originalias vietas, čipunkštelėjo. Dar yra vienas niuansas, šitie vat veržliukai, kur yra, jie, sakykim, 8% iš jų, kuriuos sukau, lūžo. Tai tų plasmasiukų reikėjo naujų, čia tokios kaip veržlės. Tai jos turi įlyst į vidų, nu, žodžiu, vidui prisisukti ir čia nieks neišlyst. Tai tam yra bairis, jų atskirai nėra pirkti, yra tik rastojai su skardelė visa. Ir beje, matau, kad skardelių čia neuždėjau, nu žodžiu, užmesim dar skardelės. Bet esmė, kad tų veržlių nėra pirkti ir koksai sprendimas, tai pasiimam tokią veržlę plasmasinę. Tada, kad lystų į tą skylutę, reikia šitus kantukus nušlifuot. Tiesiog, kad čia būtų apvalus šitas smaigaliukas. Tada čia įpjaunam su bulgarke tiesiog iš ilgai, kad galėtumėm paprastą atsuktuvą įsidėti ir sukti tą veržlę. Ir viskas, gaunasi mūsų ta verlytė, pakaitalas toksi. Tai jo, principė taip atrodo, tik taip, kaip ir sakiau, beveik visur pamiršau uždėti skardelės, tai jo, reikia jas sumesti, kad būtų tokios vat. Tai kadangi senasis pusašis kairys užstrigęs buvo ir pusašio reikėjo ir stupizos visos, tai esmė, kad suradom tiesiog pusašius nuo 3 litrio, kurie yra riebesni, storesni, tvirtesni. Ir žodžiu, tiesiog klientas sako, noriu upgrade'o. Taip ėmėm jos ir esmė, kad šiaip čia pasižiūrėjau, kad matosi tiesa BS skaičiuotuvų, kad čia yra biškai pabraukyta. Tai reiškia, kad čia yra išsipūtę, nuo rūdžių išpūtė šitą žiedą ir jisai pradėjo liest daviklį. Sakykim, visai dažnas dalykas čia yra, kaip sutvarkytai tiesiog šitą žiedą numest, nuvalyti rūdis ir uždėti naują žiedą. Tai žodžiu, užsakym naujus žiedus, nors ir kito pusė šiuo atrodo gražiau viskas, bet tiesiog užmesim abu naujus. Ir bus tiksliai viskas ledas. Naimėm va tą žiedelį seną. Nuvalim čia paviršių. Bet galim matyti, ant kiek čia yra išpūstas tas žiedas. Nes jis dabar tiesiog užsideda. Tai naujas, tikėkimės užsipersuos. Nes gali būti aišku, kad yra čia per daug nurūdyje. Ir tiesiog tas žiedas irgi užsidės nesunkiai. Tai tada reiks prisekti keliose vietose su kempu. Tiesiog privirint. Ir šiaip, kaip pasireiškia, dar šitie žiedai išsipūtę, tai gali būti jisai trūkęs, gali būti tik tai išsipūtęs ir lies daviklį. Ir simptomai tiesiog važiuojant, tarkim, stabdant nestipriai, jaustis, kad įsijunginėja ABS, perkuoja, tarr, baladuoja tankiai. Tai kai neslysta ratai ir veikia ABS, yra kažkas negerai su sistema. Ir dažniausiai būna kažkas su ABS žiedu. Na ir viskas, galas surinktas, viskas padaryta. Ir jeigu ką, kas nesusidūrė, 3 litrio benzo skiriasi stupica ir pusašiai, ne tik ten kažkokių riebumų ar kažkas, bet tiesiog galas pusašio yra platesnis. Ir reiškia, 3 litrio pusašio neįdėsi į silpnesnio variklio stupicą. O silpnesnio variklio pusašį gali įdėti į 3 litrio. Ir tinka ABS užėdo, viskas ten vieta ir išmetavimai viskas kaip ir tinka. Bet žodžiu, iki 3 litrio vienodos stupicos ir pusašiai, o 3 litrio jau kas kita. Tai aišku, ten buvo variacijų dar pusašių, bet esmė, kad gali paimti ir įdėti jį. O 3 litrio jau ne. Na ir ką, einam dabar prie variklio. Keisim grandinės, vanusus perinksim. Tai su grandinėm tikrai čia bus prasti reikalai. Pasistačiau veleną ant TDC ir velenėliai stipriai nesutampo. Čia vanusus sustačiau viską pagal manualą, viskas turi būti gerai. Bet, nu žodžiu, esmė, kad velenėliai nesutampo. Šitie nėra kažkokie tai varikliai žinomi su grandinėm, kad būtų problemų, bet kadangi senas dalykas yra, tai jau negalioja jokie dyla, nedyla. Čia galim pasižiūrėti tarp varinėlių, kiek įtempėjas yra išlindęs, čia gan nemažai. Ir kaip yra išsilenkus grandinė, ir pažiūrėsim, kaip nauja atrodo, kiek yra išsilenkus. Tai atsardėm čia iki grandinių,
Tą dangtelį nusėmėm ir biškį iš pradžių nusigandau, kad čia bus reikalų su šliaužikais, kad jie numatyti nuimti tada, kai galbūt jie nuimta yra. Nes čia reiškia, jie išlenda į viršų dar. Ir tas, ir tas. Bet žodžiu, pasibandžiau ir iš tikrųjų labai nesunkiai jie čia nusėmė ir taip. Tai šitas šiek tiek skersuojasi ir traukiasi. Ir padarau čia punkštą ir viskas būna gerai, tik tai, kad dabar antrą kartą nuimant biškį. Per stipriai truktelėjau, aišku, su viena ranka ir nulaužiau viršų. Bet čia bet kokia atveju, senas daiktas. Tai jeigu senas nelūžta kažkur ties čia ir panašiai, tai naujas tuo labiau nelūž. Na ir viršutinis. Tai čia iš viso viskas easy. Čia jį biškį pasitraukia, tada pradeda klibėti, nes ten paplonėjimai yra tokie fiksatoriai. Įsitraukia vieną pusę, pasisuka ir išsitraukia viršus. Tai žodžiu viską zeba. Padėlimas didžiausias tai čia apačioj, kur prieš žvaigždutės ant būtent įtempėjo tos vietos. Tai kai įtempėjas matyt būna išsileidęs, tai ta vieta labiausiai kenčia, taip išeina. Na, o toliau tai ką, viskas čia atrodo labai neblogai. Žvaigždutės viskas tvarkoja, yra patinė ir viršutinės. Tepalo grandinė šiek tiek irgi yra padėlus laisvumo tokio nemažai, tai tą irgi pakeisim. Ir tiek, tai ką žodžiu, viską nusivalysim ir pradėsim surinkinėti su naujais dalykais. Dar beje šitas vamzdukas, nulūžo galiukas čia jo plasmasinis, nes jisai čia įsistato į tą grandinės dangtelį. Tai žodžiu, tiesiog jisai keičiasi. Ir nusėmėm tepalo korpusą, irgi pažiūrėti, čia aišku klasika, hermetiko privaryta. Vietoj to, kad už 3 eurus suknistą tarpinėlę nupirkti ir pakeisti brakštelną nuo hermetiko, tas hermetikas smagiai po kanalus pasivaikščioja, užkiša kokį nors grįžtamą guštuvėlį, jis įleidžia tepalą, tada šalta užkūrus baršką ir visokie kitokie panašūs dalykai ir taip pat, aišku, jį užkiša tepimo kanalą ir suvaro variklį. Visi tie pavyzdžiai labai puikūs paaiškinimai, kodėl nereikėtų tepti hermetiko tokiuose vietose. Bandom išimti nenuėmę kolektoriaus šitą vamzdelį. Turėtumėm gal prieiti ten porą tvirtinimų, nebent labai bus tokie nemalonus. Na, žiūrėkit, dabar tik pamačiau. Čia stabilizatoriaus įvorių restauracijos modai diržų pridėta, kad labiau užspaustų. Na, žodžiu, bet kokia atveju mes jas keisim, nes jos ten kliba vis tiek. Na, išliaužiukai su grandinėm užmesti, viskas susidėjo puikiai čia gražiai. Dar yra toks vienas įdomus niuansas. Kad tą žvaigždutę ant velino, kur dedasi, reiškia, jos negalima sudėti atvirkščiai. Aišku, yra ir daugiau priežasčių, kodėl negalima, bet esmė, kad uždėjus atvirkščiai netinka grandinės dantukai. Tai reiškia, kad uždėjus tepalo grandinę ant pagrindinės grandinės kivelio, tiesiog neužgulo tiesiog grandinį. Tai aišku, gerai, kad nesumaišysi pusių, bet yra dar vienas dalykas, kad ir uždėjus teisingui vietoj, jeigu mes uždedam ant neteisingų dantukų, irgi būna blogai. Kaip pavyzdžiui, dabar yra gerai, viskas glunda, vat, kaip matom gražiai. O jeigu per vieną permetam dantuką, ir iš karto negula grandinė. Čia viskas gerai šitoj vietoj, o toliau jinai nepriglunda. O kai uždedam ant to, viskas gražiai va, atsistojo pats į vietą. Lygiai tas pats ir su pagrindinė grandinė. Greičiausiai tas pats bus ir ant šitų žvaigždučių visų. We'll be right back.
Taigi turime čia MPM 4 vanusą, kaip čia jį išardyti, kaip kas ten, tai galite lengvai surasti bet kur. Esminiai dalykai, tai yra šitie žiedeliai, kurie turi sandarint ir čia, kaip matom, balalaika yra, tai nepuikiai sandarina turbūt. Šiaip seniai čia, aišku, nieko nustubaus, tai todėl mes čia viską ir tvarkom. Ir kitas žiedelis čia viršui, kur sandarinasi į šitą viršutinį dangtelį. Tai žodžiu, žiedelius pakeisti yra, sakykime, lengviausia dalis, bet dar vienas labai svarbus dalykas, tai yra viduj toksai guoliukas, kuris ten prisisuka prie velenėlio. Tai tas vidinis guoliukas šiek tiek ten padyla, tai plokštelį, tai guoliukas ten žodžiu, ir esmė, kad pradeda jisai kalbėti, išilginis atsiranda irgi, ir iš to išilginio atsiranda garsiukai visokiai retlinimo vanusų. Tai aišku, ir iš tų žiedelių, bet galbūt netgi labiau dėl to guoliuko centrinio. Čia dabar tiesiog įmečiau varžtą su veržle, suveržiau, kad galėčiau tą guoliuką patikrinti, nes tiesiog tos plokštelės nu ten kitaip nesuims. Tai čia va galima matyti, kad kaip jisai juda. Aišku, jisai turi slankiotis į šonus, jis turi, nu, čiužinėti į šonus, bet neturi siubuot. Tai kaip patikrinti, tai nuslenkam į vieną šoną, biškį prilaikom ir tada klibinam. Ir matom, kiek jisai iš esmės kliba. Tai čia labai nemažai šiaip, išilginis irgi netgi jaučiasi, jeigu jaučiasi išilginis, tai reiškia, kad tikrai nemažai. Tai šitą jau sutvarkėm, čia yra ledas, praktiškai nėra laisvumo, nu, šiek tiek jau minimaliai turi būti, nes turi būti kažkiek tai klierancas, kad jo neužveltų to guoliuko. O šitą reikia padaryti. Tai šiaip yra REM komplektai, kurie, aš nežinau, man tokie biškį beprasmiai ir netikslūs gal, aišku, ten paprasčiau kaip ir ten jį nusipirkį įdėdį ir turėtų būti gerai, bet kažkada kai dariau nu, storiam komplektu, tai įdėjau ir jisai nepadėjo, dar buvo blogiau, man atrodo, nežinau, braukuotas gal ar kas ten buvo, bet esmė, kad pamačiau, kad ten net neverta jo pirkti. Galim susitvarkyti šitą dalyką visiškai be nieko, be įmagoliuko. To ir parodysiu kaip. Įsisukam šitą reikalą į varstotą, čia aišku per malkutės aš, kad jo nesugadinto korpuso. Ir čia 24 galvutėje su oriniu šautuvu brakšt brakšt ir turi jisai atsisukti. Tai mes čia žodžiu atleidom jau, nusėma šitas kaušiukas, veržlytė. Čia būna dažniausiai prilipus šaibutė, kur į guoliuką remiasi, tai reikia viską nepamesti ir nesumaišyti pusių nieko. Tai ir pasidedam viską iš eilės, veržlytė šaibutė. Tada eina kitas guoliukas. Tada eina plokštelė tarp guoliukų, kurie eina. Čia biškai matau prilipęs guolis, bet mes jį atskirai išimsim. Ta plokštelė jau prisukta yra prie mano varščiukėlio. Tada guoliukas. Tada aplinkui žiedelis, kuris reguliuoja tarpą guolio. Tai mes tą žiedelį modinsim. Nu, kad pasimodintų tarpas, kad sumažėtų. Jisai turėtų irgi lengvai išslyst, bet jis toks, nu, nėra labai, kad lengvai pasiduoda, kaip matau. Tai reikia biškai jį taip išjudint. Na ir tada pačioje dar atraminis yra guoliuko žiedelis šaibelį, kurios principė net nereikia išiminėti, nei ten gali sėdėti. Nebent čia norim išplauti, bet čia viskas yra švaru, nu to prasme tik tai tepalas ir aš neplanuoju čia žemį pribert, tai tiesiog paliksiu čia. O visų šitų dalykų tai geriau net neversti ir nesumaišyti, nes tiesiog jie taip prisidirbė ir jiem taip gerai kaip yra. O šitą mes modinsim. Tai pasimatuosim su mikrometro storį ir po 10 mm nušlifavę viską vėl surinksim atgal ir žiūrėsim kaip klibėjimas. Šlifuosim tol, kol bus minimalus klibėjimas. Jeigu tokiu atveju, kad per daug nušlifavom, tarkim, netyčia, kas nereikia skubėti, aišku, ir per daug geriau nenušlifuot, tai tada reikia šitą šaibelę šlifuot, kad vėl atstatytą padidinti tarpelį. Reiškia, su šita šaibele, kur tarp guoliukų stovi, didinam tarpą ant guoliukų, o su šita išorinę mažinam. Taigi nušlifavom 1,5 mm ir viskas. Klibėjimo praktiškai nėra, vos, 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 vos.
kas ir turi būti, bet iš esmės jokių nėra išlyginių nieko. Šalinam varščiuką, keičiam gumeles ir surenkam. Beje, švitriniai čia su šlapiu šveičiant bent jau. Tai yra va toksai mėlynas ir geltonas, žodžiu. Tai šitas mėlynas žymiai prasčiau laikė šveičiant metalą. Aišku, jie nėra skirti gal labai metalui šveist, bet žodžiu, šiuo atveju žymiai geriau šitas Sol firmos. Nors ir čia irgi Made in Germany dalykas yra, bet šitas žymiai geriau laiko, realiai šitą vieną sunaudojau, kad sušveiščiau tą vieną vanusą, nu realiai net nesunaudojau, dar galima būtų šveisti. O šitas kokius 5 gal ar 4 ir reikėjo žymiai ilgiau aišku šveisti.